Mes šito tikrai nefilmuosim. Nu kodėl? Kaip kodėl, taigi jis nevaikšto, tai kaip jis atsistos? Nu jo. Bet palačiai net nesvarbu, ar atsistos ar neatsistos, čia svarbu, kad visi kartu žaidžiam. Juk sportuot gali bet kas. Nu jo, bet kaip mes parodysim, kad jis atsistoja? Iš vis kam reikia padaryti, kad jis atsistoja? Tai čia metafora. Metafora? Nu, kad visi mes lygus ir visi galim sportuot. Čia metaforiškai tai. Metaforiškai? Nebefilmuos, ateik. Ir kągi jūs čia dabar matėte, trumpai aš bandysiu paaiškinti. Praeitų metų spalio mėnesį buvo toks sporto festivalis, kurį organizavo video konkursą integracija per sportą. Ir ten reikėjo užsiregistruoti iš anksčiau, aš nusiunčiau duomenis, bet atėjo deadline'as, nieko aš kaip ir nedariau, sako, ir tu atsiūsi tą savo filmuką. Tai per vieną dieną mes greitai susibėgom, kažkokia mintis šovė, padarėm va tai va šitą rezultatą ir nusiunčiau. Pakeičiau duomenis, kokius buvau prieš tai visiškai netokius parašęs. Nu ir galiausiai mes nieko nelaimėjom, kažkaip buvo net biški gėda, kad čia nelabai ta mintis prasiskaito, nelabai čia viskas ir aišku, galvojau net ir nesidalinti šito video, bet pasidalinu, paaiškinu, kaip buvo ir buvo galima laimėti net 1000 eurų, jeigu būtumėm labiau jų tai pasižiūrėję rimčiau ir galvojau, kad nu kągi, laimėjo tie, kurie daugiau skiria dėmesio, mes likom antri, beje. Na ir ką, čia nėra jokios patyčios, ar kažkaip norim įžeisti, ar atsiprašome, nesuprato žmonės, kurie turi negalę. Čia kaip tik toks palaikymas, kad va, galim visai ir mentališkai, ir fiziškai pagelbėti, integruoti į sportą tuos žmonės. Bet turbūt mintis nelabai prasiskaitė. Siekime 10k subscriberių, siekiam tikslo, filmą įsikelsim, kai bus 10 000 prenumeratorių. Ačiū jums, iki.